Litui kasose liko gyventi vos 2 dienos. Euras jau žvanga ir čiaža visų kišenėse, piniginėse, paskai ką jau ir kojinės inkasuotas nebe litais, o eurais. Tad pasibaigus didžiajam chaosui, visiems galutinai įsipagiriojus iš pirmojo euro apsvaigimo, galima susumuoti, kaipgi jis atėjo ir kaip pirmuosius cvankt euro monetos išleido lietuvių piniginėse. Paskaičiuokime euro nakties svaigulio ir sausio pirmosios ryto pagirių finansus. Tai likus pusiai paros buvo tikrai nemažai rūpešių. Visų pirma, tai reikėjo pasikeisti sistemas kasos aparatuose, kompiuteriuose, toliau meniu. Na ir pasiruošti visoms kasos operacijoms, kas yra smulkieji pinigai. Ir susidėliot viską, kaip sakant, kad būtų be jokių nesklandumų praeitų. Kaip pasakai, visi žmonės tai geranoriškai buvo nusiteikę ir kaip tik net laukė to proceso, kai jau galės atsiskaitinėti ar eurais, arba eurais gražą gaus. Toks kaip ir laukimas, kaip ir įdomu, kad ir naujieji, ir tas euras dvigubą šventė. Ir štai 12. Fejerverkai, sveikinimai, apsikabinimai, ilgiausių metų, šampanas ir bum! Atelite, labas eurė. Na, 12 valandą žmonės pradėjo džiaugtis, sveikinti visi vieni kitus naujais metais. Pasiliejo šampanas. Aš asmeniškai turėjau tuo metu pakeisti kasos sistemą iš vienos į kitą. Tai iš tikro nelabai užfiksavau, kas ten aplinkui vyko, bet kai pasisekėjau inkasuoti litus, įdėti eurus, paleisti per naują programą, tai tiesiog toks irgi nuo širdies akmuo nusirideno, kad viskas veikia, važiuojam. Buvo įdomu, visiems buvo labai tikrai įdomu, kad atidavinėti tos pačius eurus, visų darbuotojais tais pačiai šnekėjusi kažkoks nauja banga kažką kito daryti, tai įdomu viską, kas suskaičiuoja, nėra nieko sudėtingo, viską parodo, tau nieko pačiam nereikia skaičiuoti. Tai tuos centus atidavinės skaičiuot, blizgančius visus buvo tikrai smagu ir nieks nesuskundė tikrai. Tai iš karto teko aptarnauti pirmą klientą, kuris buvo užsienietis, atsiskaitinėjo eurais, viskas sklandžiai pavyko, jam buvo pateikta jo, kaip čia, fiskalinis kvitas, jis jo garbingai atsisakė, sako, čia palieku barui, įsirėminkite, pasikabinkite ant sienos kaip pirmąjį šito baro kvitą eurais. Barams teko ne tik morališkai pasiruošti, kasos aparatus perprogramuoti ar pakeisti meniu, bet ir priprasti prie naujų pinigų, tiksliau prie monetų, smulkių monetų. Kainos baruose dažniausiai buvo apvalios – 5, 10, 13 litų, o štai dabar 53, 86 centai. Atsirado centai, jų daug, įvairesnių. Personalą prieš tai teko apmokinti, parodyti, kur kokie tie centai, kokie jų vertė. Išpakavus naujus pinigus, jie pakankamai visi blizga ir atrodo panašiai. Tai tiesiog reikėjo labiau susikoncentruoti į patį veiksmą, ką tu darai, nes žmogus kaip pripranta prie vieno, tai jam labai tai gaunasi automatiškai daryti. Tiesiog reikia persiorientuoti ir susikaupus atlikti viską gerai iki galo. Pirmą kartą mes iš tikrųjų turėjom tokį patyrimą, ką tai reiškia pinigus skaičiuoti svoriais, tai yra kilogramais. Nes inkasatoriai maždaug per dieną išveždavo apie 5 kilogramus metalinių monetų. Smulkieji verslininkai skundėsi, kad pritrūks monetų gražai. O čia naujųjų naktis. Žmonės švenčia, nori alaus, moka kupiūromis, o tu jiems centukais gražą tik duodi ir ups, nebėra. Tų centų tikrai buvo labai daug, stengiamės visiems sąžiningai atiduoti. Jeigu neturėjom centų arba dviejų, apvalindom ir atiduodom kliento naudai 2 centais daugiau iki, ten vietoje 8 centų 10. Daug užsieniečių buvo šiaip švenčiančių čia naujuosius metus ir jie net prieš 12 bandydavo atsiskaityti eurais. Sakom, labai atsiprašom, po 12 jau galėsit atsiskaityti. Buvo labai jokingas su keletu užsieniečių, kurie atvažiavę buvo į Lietuvą švesti naujų metų. Ir jie ar tie nežinojo, ar gal tiesiog specialiai gal keitėsi, pirko litus.
Ir jie buvo nustebę, kai kurie po 12 ir net sausio pirmą atėjo vakare į barą, kad čia jau galima atsiskaityti ir eurais. Tai tiesiog teko juos pasveikinti ir sakyti, prašom, mes irgi dabar Europos valiutos bendruomenė. Taip, net ir per baisų į virsmą visi liko sveiki ir gyvi. Bet štai po vakarėlio ir namo persigauti reikėjo. O kas tokį smagų ankstyvą rytą namo parveš, jei ne taksi. Jiems darbo buvo daugiau nei įprastą naktį. Visos tos naujovės, sakykime, ir sutapimas, kai yra labai didelė apkrova to darbo ir papildomai atsiranda dar kitų dalykų. Ir, sakykime, šiais metais važiuojančių buvo daugiau. Nes visi bankų darbuotojai turėjo naujosius sutikti darbo vietoje, matyt, perprogramavo visas programas eurą. Tai tas srautas buvo pakankamai didelis. Beje, pavyzdžiui, didžiuosiuose šalies bankuose tą naktį leido kas 10 darbuotojas. Jiems naujųjų sutikimo vakarėlis sukosi aplink kompiuterius, stengiantis, kad visų pinigai sąskaitose pavirstų iš litų į eurus. Na, kad rublių kokių per klaidą nepakliūtų. Ir visus juos namo saugiai turėjo parvežti taksi. Tikrai naktį čia niekas jų nepermašinė, neperprogramo. Buvo visą keičiami taksometro programavimas sausio 1-2 dienomis. Nes ten, jeigu ir paduodavo ten eurais arba litais, tai ten kalkuliatoriaus pagalba ten į vieną ar į kitą valiutą vairuotojai pasiskaičiuodavo. Bet net nustebau, kad jokių skundų konfliktų ir tokių didesnių nesusipratimų nebuvo tą naktį. Ir išaušo istorinė 2015 sausio 1. Ir nubudo šalis jau nebe lito, o eurozonoje. Džiaugsmas džiaugsmu, bet po ilgos nakties skrantis serenadas dainuoja. Todėl tą dieną darbo turėjo dėdės ir tetos, kurie pristatinėjo maistą į namus. Tačiau jie nesklandumų, sako, irgi neturėjo. Nors užsakymų į namus padaugėjo 3-4 kartus. Tie, kurie išsikvietinėjo maistą į namus, žmonės be abejo tai buvo dar linksmi, su nauja metinė nuotaika. Atsiskaitimas iš tikrųjų vyko ta pačia įprastinė tvarka, daugelis atsiskaitinėjo litais, kiti kortelėmis. Euro iš tikrųjų buvo pakankamai nedidelis atsiskaitimas. Išvežimų vairuotojai tikrai buvo stipriai pasiruošę sausio pirmai dienai, kiekvienas turėjo savo, kaip jūs minėjote, kapšelį eurų ir visas tas atsiskaitimas įvyko labai sklandžiai. Taip pat turėjom daugiau atsiskaitimų kortelėmis, taigi viskas pavyko puikiai. Daug ką naujųjų naktį ir sausio pirmąją išgelbėjo bankų kortelės. Ir šiaip, kiekvieną dieną į galvą buvo kalama, kad reiktų atsiskaityti kortelėmis. Neapgaus tada kasininkė, nenukentėsite nuo blogo kurso. Bet juk technika kartais ima ir sugenda. Bankai visada perspėja, jeigu pas juos kažkas bus ne taip. Mes žinojom, kad nuo 11 grubiai iki 1 valandos, gal trumpiau, banko kortelės neveiks. Ta irgi buvom nusimatę, akivaizdu, kad padaugėjo operacijų grynaisiais pinigais. Bet kortelės neveikė biškį ilgiau, tai jis pridėjo šiek tiek tokio papildomo darbo, bet susitvarkėm. Kaip ir visuose taksi automobiliuose buvo galimybė atsiskaityti kreditiniam kortelėm, nors ir buvo pranašaujama, kad bus kažkokių trikdžių naujų metų naktį ir sausio pirmą, bet iš tikrųjų pavyko viskas sklandžiai ir jokių problemų atsiskaitant nebuvo, tai nemaža dalis klientų atsiskaitinėjo kortelėmis, tas irgi labai daug padėjo, kai nereikėjo kišeniai ten turėti tų grinų. O tie, kas atsiskaityti negalėjo, bėgo prie bankomatų. Nežinia ar dėl to, kad tokia naktis ir norėta kuo greičiau stoti į Butkevičiaus ir Vasiliausko komandą išsigryninusią eurų iškart po 12, o gal tiesiog dėl to, kad reikėjo už kokteilį bare ar taksi susimokėti. Galų gale, sklandu, sklandžiai, nuostolių nėra, nukentėjusių neradom, viskas veikia, o jei neveikia, greit pradėjo veikti. Tai susimokim, kaip tas euras atėjo? Fotografavosi net tuos pačius čekius ar kaip atsiskaitinėja būtent tą pirmą procesą. Visiems buvo labai įdomu ir tiesiog norėjai amžinti. Tai. Žymiai rimčiau, ženkliai rimčiau pradeda skaičiuoti gražą, skaičiuojasi kursą, lygina, kaip buvo, kaip nebuvo. Sakykim, pats tarifas tai nepakito visiškai, nes net neapvalinom. Bet dabar susiduria, pavyzdžiui, iš vairuotojų atsiliepimų girdėjau tokį dalyką, kad žmonės, kadangi į tokį taupimo režimą kaip ir įėję,
Tai jeigu anksčiau palikdavo daugiau tų arbatpinigių, tai dabar netgi vieno euro cento laukia gražos, nes nu, buvo toks taksi kaip įprasta, ten didesnė, sakykime, virš 50 centų, ten kažkurio lito pusė, iki 50, tai būdavo, kad vairuotojas ten nedaima kažkiek tai tų centų. Dabar, sako, kartais stebina tie patys žmonės, bet jie sėdi, kol jam ten centas į centą nesutampa su taksometru ir su graža, tol jisai sėdi ir laukia ten, nu, kad viskas būtų. Tai tikrai toksai masinis džiugesys vyko. Nežinau kaip kitur, pas mus tikrai žmonės džiaugiasi jau. Na, kas džiaugiasi, kas ne, bet jis atėjo ir jau nebeišys. O kai pasikeitė nuotaikos parduotuvėse, turguose, kiek pailgėjo vieno kliento aptarnavimo laikas dviejų valiutų laikotarpiu, apie tai jau kitoje laidoje. Money, get away.